Aš galvoju, kad mes susikaupę žaidėm visas varžybas, stengiamės išlaikyti vienodą tempą ir šį kartą pavyko. Buvom daugiau negu 5 ir, nežinau, taip komandiškai darniai sužaidėm laimėjom. Aišku, priešininkai stiprus šiandien, bet turbūt pasisekė. Treneris išvyko į darbą, tai lieka savo pareigą atlikti man, tai aš labai daug negaliu ką pasakyti, iš tikrųjų sveikinam varžovus su pergale. Jie šiandien tikrai jos labiau norėjo, nors per 4 dienas sužaidė jau 3 rungtynės ir jie buvo susirinkę tik 7, tai iš tikrųjų norėčiau pasakyti mums, kad mes žaidėm gėdingai, nes taip negalima žaisti. Kitas dalykas, klydom tokiose situacijose, kur net varžovai nieko nedarė, tai tas keiščiausia, ypač greitoje atakoje sugebėti sužingsniuoti kokius 5 kartus per rungtynės yra per daug, sakyčiau, kur yra garantuoti taškai. Antras dalykas, tragiška gynyba, tai jeigu nepakeisim gynybos ir požiūrį į gynybą kiekvienas asmeniškai, o tik kalbėsime apie tai, tai pergalių gali daugiau ir nebebūti. Tai linkiu vyram nusiteikti, rytoj laukia sunkus mačas su Knašiukais, ypač po šiandien, kai daug jėgų atidavėm. Dar nieks nesibaigė, bet reikia daryti išvadas.